Labas. Pagalvojau, kad pradėti naujosius metus reikia nuo gyvo eterio. Šiandien noriu Jums paaiškinti pagrindinius dalykus, kaip Jūs galite kasdieną gauti pasyvias pajamas iš visiškai decentralizuotos sistemos. Pagalvojau, pakomentuosiu, paaiškinsiu, ar tai yra paprasta, ar tai yra sudėtinga, ar tai yra kiekvienam, ar tai yra kažkoks tai kosminis laivas, į kurį reikia įlipti ir kažką ten paspausti, neaišku ką, ar visgi gauti kasdienės pasyvias pajamas yra ganėtinai paprasta ir nesudėtinga. Taigi šitame trumpame live video noriu pasakyti, kad jau 9 metai dirbu su kripto rinkos technologijomis, 7 metus konkrečiai dirbu su pasyvių pajamų technologijomis, kurios veikia kripto rinkoje, kurios veikia blokų grandinės technologijos bazėje. Na, kas tai yra kripto rinka? Galbūt kas tai yra blokų grandinė? Kaip tai veikia? Galbūt visų niuansų žinoti nereikia, bet reikia suprasti tokius esminius dalykus. Viena, reikia suprasti, kad kripto technologijos leidžia decentralizuoti duomenis ir decentralizuoti finansus ir iš decentralizuotos sistemos gauti kasdienius mokėjimus į savo privačią piniginę. Tai yra labai svarbu, nes jeigu jūs susidūrėt su kažkokiom tai kompanijom, kurios ten siūlo, kviečia, teikit, investuokit, įdėkit pinigus ir panašiai. Reklama eina begalės, YouTube, TikTok'e, kur tik norit. Tai turėkit minty, kad 99,9% tai yra centralizuotos sistemos, kurios šiandien veikia, rytoj neveiks. Šiandien jūs įdėsit pinigus, rytoj jūs jų nepasimsit. Tas yra labai svarbu suprasti, kad decentralizuoti finansai jums leidžia gauti mokėjimus be tarpininkų, gauti mokėjimus iš decentralizuotos sistemos, gauti mokėjimus kiekvieną dieną, kas 24 valandas ir visiškai 100% valdyti jums savo pinigus. Tas yra be galo svarbu. Todėl, įžanginėme žodėje noriu pasakyti, kad žiūrėkit, kur dedat pinigus. Žiūrėkit, būkite atsargus, kadangi yra 99% su viršum centralizuotų sistemų, ar ne, kur tiesiog padėsit pinigus ir neaišku, kur jam nukeliaus. Toliau, kas dar yra svarbu? Pirmas, kad yra visiška decentralizacija. Antras dalykas yra, kad jūs mokėjimus gaunate kas parą, kas 24 valandas ir jie yra visiškai likvidus. Reiškia, pirmas dalykas, jūs decentralizuotoj sistemų, jūs pilnai valdot savo pinigus ir gaunate mokėjimus kas parą, ar ne, pakankamai neblogą metinį uždarbį, ar ne, metinės pasyvias pajamas, skaičiuoja visą laiką metinį, bet jūs gaunat kiekvieną dieną, ar ne? Iš decentralizuotos sistemos pilnai valdot patys asmeniškai ir tai, ką gaunat kas 24 valandas, jūs iš karto galite, kadangi tai yra kripto technologijos, yra kripto rinka, jūs gaunate mokėjimus kriptovaliuta. Kriptovaliuta jūs čia ir dabar per minutę pasikeičiate į kriptodolerius USDT, jeigu kas nežinote, vienas USDT lygų $1, ar ne, tai yra, sakykime, stablecoinas, stabilioji moneta, o už stablecoiną jūs galite pirkti bitcoiną, galite išsikeisti eurus, persivesti savo banko kortelę ir taip toliau. Ta prasme, viskas yra pakankamai nesudėtinga. Jeigu jūs naudojatės elektroninę bankininkystę, manau, kad visi tą jūs mokate daryti, tai uždirbti kriptovaliutų rinkoje ir persivesti savo banko kortelę tikrai jums nesudarys kažkokių didelių sunkumų. Taigi, tai yra decentralizacija, tai yra kasdieniai mokėjimai, tai yra pakankamai geras pelningumas, iš karto pasakysiu, nuo 22-25% metinių, kai kam tai pasirodys mažai, kai kam tai pasirodys kosmosas, bet kripto rinkoje tai nėra labai daug ir aš sakau nuo, nes uždirbti čia galima gerokai daugiau. Mano, sakykime, asmeninis vidurkis minimalus, kurį aš savo skaičiuoju, tai yra nuo 50% ir daugiau plus kursų įtaka. Bet, sakykime, jeigu žmogus nepatyręs, galbūt ten mažiau skirs dėmesio, ar ne, tai ten 20-25% turėti nėra tikrai labai sudėtinga.
Toliau, taip, decentralizacija, pilnas finansų valdymas pas jūs rankose, jūs valdot savo privatų raktą, savo privačią piniginę, jūs gaunat kasdienius mokėjimus, lengvas, paprastas išsivedimas, pasikeitimas į jūsų banką, ar ne? Sakykime, vėlgi tų variantų yra ir daugiau ir yra įvairių, bet, sakykime, jau čia einant į detalės. Ir jūsų aktyvas yra, sakykime, jūs turite eurus, jūsų aktyvas yra užšaldomas 12 mėnesių. Jūs eurus pakeičiate į kriptovaliutą, jie yra užšaldoma 12 mėnesių, tuo yra palaikomas blockchaino veikimas, tuo yra palaikoma visa ekosistema ir jūs gaunat stabiliai kas 24 valandas mokėjimus. Viskas. Pasiėmėt šiandien, pasiėmėt rytoj, poryt, galite imti kas dieną, galite imti kas 3 dienas, kas savaitę, kas mėnesį, kaip jums patogu, viskas kaupėsi, blockchainas kas sekundę vis prideda jums pinigų ir jūs tiesiog juos arba pasiėmat dabar, arba pasiėmat rytoj, arba po savaitės, kaip jums patogu. Aš kartais imu kas dieną, kartais imu kas 3. Šiaip dabar vidutiniškai imu kas savaitę. Ne? Šiaip jeigu imti kas dieną, tai yra gerai tuo, kad jūs galite papildomai darbinti tuos pinigus. Jūs galite papildomai, sakykime, taip, aišku, kažkas čia parašė, tvarkoj. Galite imti norimų periodiškumų, bet jeigu imat kasdien, ar ne, jūs galite papildomai juos įdarbinti ir dar panaudoti sudėtinį procentą. Sudėtinis procentas leidžia dar papildomai pasikelti pajamingumą, tai yra kriptovaliutų rinka leidžia naudoti tokį unikalų instrumentą, ko mums neduoda bankai ir kitos institucijos, sakykime, naudoti sudėtinį procentą. Tai yra mūsų pinigai gali uždirbti dar papildomus pinigus. Tai yra labai geros unikalios galimybės. Dabar, jeigu klausit, kas kaip iš kur, tai labai trumpai išvardinsiu esminius dalykus. Mes 9 metai rinkoje. Įmonė 9 metai rinkoje. Aš asmeniškai dirbu su 7 metus. Su pasyvių pajamų technologijom dirbu 7 metus, su kripto technologijom ir kripto rinkai iš viso dirbu 9 metus. Taip kad patirties yra tiek įmonėje, įmonė turi pakankamai daug, ofisai Dubajui, Meksikoje, Afrikoje, Berlyne ir įvairiose kitose šalyse, N milijonų klientų turim ar ne, ir turim, sakykime, vadovas turi tiek mokymo akademiją, vokietis, tiek, sakykime, pastovi mokymai yra apie technologijas, apie tai kaip uždirbti, kaip veikia rinka, kokios jos yra. Toje rinkoje taisyklės yra ten, nežinau, 16 kalbų, turbūt mokymai, visa kita. Tai mokyti, suprasti, uždirbti yra galimybių begalės. Tai yra įvairiom kalbom interfeisai, plus aš dirbu anglų, lietuvių ir rusų kalbomis. Tai vėlgi kiekvieno naviguoju, kiekvienam padedu ir teikiu pilną servisą, sakykime, palaikymą nuo A iki Z. Vieni žmonės bendrauja su kripto rinka, draugauja, kiti nebendrauja, nedraugauja, kiti bijo ir panašiai. Tai vienas lygmuo yra, kai žmogus žino, kaip kripto rinkoje elgtis, ką daryti ir panašiai, kiti bijo, nežino. Tai vėlgi ir įvedu vienus, ir įvedu kitus, kurie nežino, ten paimu už rankos ir atvedu iki rezultato ir žmogus kasdieną gauna pasėjęs pajamas. Aš kartu pasakau, jokių pinigų nevaldau, tai nėra pinigų pavaldymas, yra jūsų pinigai, jūsų piniginė, jūs juos 100% valdote ir jūs gaunat kasdienius mokėjimus, likvidžia valiuta, kurią iš karto įsikeičiat į eurus ir naudojat, kur norit. Va, jokių apribojimų nėra, esame CoinMarketCap, jeigu kažkas suprantat, kad tai yra pagrindinis numeris 1 resursas pasaulyje, esame CoinGecko, GitHub yra atviras kodas, sakykime, esam keliose biržose, turim kripto piniginę Apple Store ir Google Play, kaip programėlės, ar ne, kurios nukreipia į decentralizuotą blockchainą ir taip toliau. Viskas yra pakankamai paprasta, logika yra tokia. Paimam pinigus, užšaldom juos metam laiko ir gaunam mokėjimus iš 2 decentralizuotų pūlų, iš Ultima pūlo ir iš Booster pūlo, ar ne? Iš vieno pūlo yra, sakykime, nuo 22% ir viršų metinės pasyvios pajamos ir iš kito pūlo ten dar yra didesnės pasyvios pajamos. Ir viskas. Po metų užšaldo pinigai, jūs turite tiek bazę, kursas yra kitas, jau po metų jūs savo pinigus galite išsikeisti dalį visus ir panašiai ir pasimti vien
nuo kurso skirtumo pakankamą sumą, tiek jūs uždirbinėjot kasdieną per kasdienius mokėjimus. Va, toliau ką dar pasakyti. Nėra nieko sudėtingo, pasimti atlygį tai yra kripto piniginė su privačiu raktu, jūs užeinat, jūs paspaudžiat, praėjo 24 valandos ar ne, nuo jūsų, sakykime, pinigų įdarbinimo, jūs paspaudėt claim reward arba ten rusiškai zabrat nagradų, kokią interfeisą, kokią kalbą pasimsit ar ne, ir jūs pasiėmėt pasyvias pajamas, į savo piniginę gavot. Čia pat darot išvedimą į vieną iš kripto biržų, vėlgi, jeigu kažkas žinot apie kripto biržas, Gate jo, ar ne, ten kokioj, nežinau, dabar gal 6 vietoj, Mexi gal 8 vietoj. Tai yra topinės biržos, ar ne, tarp 500 plus minus, kiek yra pasaulyje biržų, tai yra topų topas, pirmam 10-uke. Ir jūs įsivedat kriptovaliutą į kripto biržą, keičiat į kripto dolerius, keičiat į eurus, arba, sakykime, didinat savo kapitalą per piniginę, N+K variantų, jokių apribojimų nėra, jokių fokusų nėra, ten užlaikymų, užšaldymų, ten taškų, viskas yra tikri pinigai, viskas yra gryni pinigai, tik reikia nepamiršti, kad kripto rinka, jinai visą laiką svyruos. Ultima, apie kurią aš kalbu, jau matėt ne vieną ar ne mano įrašą, Ultima kainavo ir 10 000, bet kainavo ir 2 000. Ultima kainavo ir 12 000, bet kainavo ir 6 000, dabar kainuoja 8 000. Tai supraskim tokį dalyką, kad trumpalaikė distancijoje visada bus svyravimai, bet tai čia yra žavesys, suprantat? Jūs galite uždirbti ne tik kasdienius mokėjimus, bet jūs galite uždirbti dar ir iš kriptovaliutų svyravimų. Pavyzdžiui, vien per vasarą jau minimum buvo pasiektas $2000 už vieną Ultimą, ne? Ir buvo labai aiškus signalas, perkam. Ar ne, kas buvo protingi, pirko Ultimą po 2000, po 3 mėnesių mes turėjom $9,500 už vieną Ultimą. Ką tai reiškia? 450% uždarbio, 4,5x uždarbio per 3 mėnesius. Tai yra žavesys. Bet aš nesakau, kad jums būtinai reikia lysti į tą papildomą sritį, perku, parduodu pigiau. Kas supranta, tas tą daro ir uždirba gerokai daugiau. Bet vien tai, kad jūs, sakykime, įdarbinat pinigus ir juos kaupiat ir, kartą ten, gal į mėnesį, gal į ketvirtį dalį parduodat prie gero kurso, ar ne, jau tai jums duoda pakankamai ženklės kasdienės pasyvės, ar kas ketvirtinės pasyvės pajamas, nes jūs kaupiat, o po metų jūsų aktyvas atsišaldė ir jeigu dabar Ultima 8000 kainuoja, jūs galite pasiekti, galbūt jūs nieko nedarysit, bet pasižiūrėkit, kiek Ultima kainuos kitų metų, 26 metų sausio mėnesį. Tikrai ne 8000. Gal tai bus 18, gal bus 28, gal 38, mes pamatysim, bet tikrai kainuos gerokai daugiau. Trumpalaikiai distancijų svyravimai bus, bet kripto rinkos yra žavesys, nereikia bijoti trumpalaikių svyravimų. Nereikia gadinti savo nervus, kai krenta kainos. Nereikia. Ilgoji distancijoje visos normalios monetos važiuoja į viršų. Pasižiūrėkit Bitcoino, sakykime, kreivę nuo 2009 metų. Kas 3-4 metai, ar ne, kas 4 metai panašiai, Bitcoinas pasiekia savo naują piką. Bitcoinas turi halvingą, Ultima taip pat turi halvingą, Bitcoinas turi ribotą emisiją, Ultima turi ribotą emisiją, pas Bitcoiną 21 milijonas bus ten po gerų 100 metų. Ultima turi tik 100 000 monetų, Ultimos monetų kiekvieną dieną vis daugiau yra užrakinama blokų grandinė, tuo mažinant, sakykime, laisvų monetų kiekį, tuo didinant defliaciją. Tai yra hiperdefliacinis modelis, nes monetų kiekvieną dieną rinkoje vis mažėja, ekosistema plečiasi, auditorija plečiasi ir taip toliau. Turi multivaliutinės kortelės, turi marketplace'ą, sakykime, pasileidžia automobilių ir kitos technikos pirkimų už kriptovaliutas programa su labai gerom sąlygom. Jau turėtų startuoti vasario mėnesį, nes jau mes paleidžiam antrą programą, pirmoji veikia, sakykime, tiek Dubajui, tiek Vokietijoje. Tai dabar bus antra versija su daug naujų privalumų, taip kad sekit informaciją, žiūrėkit, stebėkit, galimybių yra labai daug. Bet, kaip sakau, decentralizuota, paprasta, kasdieniai mokėjimai, tikrai solidus pelningumas, kasdieną pasiimat pinigus, uždirbot, išleidot, einat toliau ir tikrai,
Aš rinkoje esu, finansų rinkoje ten daugybę metų, jau virš 10 ir nieko geresnio nesuradęs. Nieko geresnio nesuradęs. Sakykime, jeigu jums pasakys, kad kažkas, 1000% uždirba, ten 3000, labai būkit skeptiški ir atsargus, ar ne? Kripto rinkoje iš kitos pusės supraskit, kad 20, 25, 35, netgi 100% tai nėra daug. Tai nėra daug. Bet kuo šitas skaičius didėja, tuo reikia, sakykime, žiūrėti atidžiau, kaip, kodėl, iš kur ir kiek įmonė ir panašiai. Tai aš drąsiai kalbu jau apie tai, apie šitas konkrečias technologijas 7 metus, 9 metai su kripto rinkoje ir drąsiai esu atviras, pasiekiamas, dabar sėdžiu Marijampolėje restorane, grįšiu į Kauną. Pagrindė mane galite pagauti Kaune, bet būnu Vilniuje, Šiauliuose, Klaipėdoje ir taip toliau. Daugybėje miestų esu daręs mokymus, seminarus, webinarus. Tarp kitko esu lektorius, vedu mokymus tiek universitetam, tiek SMK vedžiau, Karaliaus Mindaugo mokyklai, SMK privačiam pirmam Lietuvos universitetui, kituose universitetuose, tiek, sakykime, verslo grupėm vedu mokymus tiek plačiai auditorijai, seminarus, webinarus. Anksčiau daugiau vesdavau seminarus, bet visgi labiau linkęs, tai yra webinarus, bet labiau linkęs vesti seminarus, tai yra matyti gyvą jūsų reakciją, jūsų veidą, pasidalinti noriu patirtimi ir panašiai ir gauti atgalinį gyvą šiltą ryšį. Tai tokia informacija, pradedant naujosius metus, jeigu nori sustartuoti, tai tikrai rekomenduočiau, gerų ketinimų neužgesinti. Dar kodėl? Todėl, kad dabar yra kripto rinkos aukso metai. Tikrai, sakau, kripto rinkos aukso metai. Aš kiekvieną dieną renku daugybę informacijų iš daugybę šaltinių, ar ne? Kadangi tai yra po halvingo ir bitkoinas siekia naujo piko, šitie metai be galo geri, ar ne? Vienas dalykas tiek bitkoinui, tiek altcoinams, ar ne? Kitas momentas, Trumpas laimėjo. Gary Gensleris išeina į atostogas, kas nežino, tai yra SEC vadovas Amerikos, sakykime. Ir kitos puikios permainos, tai yra aplamai Amerikos vyriausybė yra kripto palaikanti kripto technologijas ir kriptomonetas palaikanti vyriausybė, taip kad laukia labai geri metai, nors mes einam savo keliu, mūsų technologija unikali, mes nuo nieko nenukopijavom, turim virš 1000 darbuotojų, sakykime, per įvairius ofisus įvairiuose pasaulio šalyse ir tas technologijas kuriam, tobulinam ir panašiai. Mes turim savo kelią ir netgi kai kripto rinkoje būna blogai, pas mus būna gerai, nes kasdieniai mokėjimai jie nesustoja ir jie eina neribotą laiką, bet kažkuria prasme kripto rinkoje masės, sakykime, požiūris, baimės irgi kažkuria prasme įtakoja kiekvieną projektą. Tai vėlgi, dabar mes turim 2 pliusus. Vienas dalykas tai yra unikali technologija, kasdieniai mokėjimai ir kitas dalykas tai yra puikus laikas, tai yra bull runas vadinamas, kai visa kripto auga, stiprėja ir duoda galimybę daug uždirbti. Tai tikrai ačiū labai visiems, kurie prisijungė, ačiū Vilimai ir visiems. Aš turbūt stipriai ir nebetęsiu, nenoriu išsitęsti iš vienos pusės, iš kitos pusės netgi akumuliatorius, matau, mano jau sėda. Todėl gali būti, kad šita transliacija užsibaigs greičiau, negu aš pasakysiu viską, galbūt ką norėjau. Bet vėl išeisiu į gyvą eterį ir pasitengsiu tą daryti dažniau. Tai rašykit, klauskit, pamokinsiu, padėsiu, paaiškinsiu. Esu pasiekiamas visuose socialiniuose tinkluose, esu pasiekiamas gyvai visoje Lietuvoje, ypatingai Kaune, o šiandien Marijampolėje. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Iki. Taip, dabar reikia sustabdyti.